Buongiorno. Buongiorno arba labą rytą, arba labą dieną. Tai jeigu jau sakau buongiorno, tai reiškia mes Italijoje. Tai taip ir yra. Taip atsitiko, kad mes atsidūrėm iš tikrųjų labai keistoj vietoj. Ta keista vieta vadinasi Turinas, arba kaip vietiniai sako Torino. Torino. Va, tai yra Fiato, Lavazos ir be abejonės Turino Juventuso, vieno iš garsiausių pasaulio futbolo klubų tėvynė. Va, ir tai yra buvusi Italijos sostinė, kai Italija buvo suvienyta ir tapo vientisa valstybė. Turinas arba Torinas, jeigu neklystu, buvo 2 ar 3 metus buvo Italijos sostinė. Aplinkui visi kalba itališkai, nėra turistų, mes esame vieninteliai turistai čia. Ir čia yra galerijos nuostabios, ir čia yra kalėdos. Va, ir mūsų itališkos kalėdos. Jo, bet kaip čia gražu viskas. Tai va, ir čia daug benamių, daug gražių vitrinų, daug saldainių ir daug visokių kitokių įdomių dalykų. Taigi, Turinas arba Torino. Miestas Italijoje, svarbus Šiaurės Italijos verslo ir kultūros centras ir tai Piedmonto regionų administracinis centras. Turinas yra šiaurės vakarų Italijoje, miestas visai šalia snieguotų Alpių viršukalnių. Pagal gyventojų skaičių tai 4. pagal dydį miestas Italijoje po Romos, Milano ir Neapolio. Turine gyvena beveik 1 milijonas gyventojų. Po Italijos suvienijimo 1861 metais Turinas 4 metus buvo Italijos sostinė. Stačiakampė Turino miesto struktūra paremta senovės Romos karinės stovyklos išplanavimu. Turine yra daugiau nei 18 km arkomis papuoštų gatvių, daugiau nei bet kuriame kitame Italijos mieste. Net daugiau nei Bolonijoje, nors pastarojo miesto gyventojai jums pasakytų priešingai. Turinas magiška vieta ir magiška tiesioginė prasme. Šis elegantiškas Italijos miestas yra abiejų magijos trikampių, baltosios ir juodosios magijos dalimi. Baltosios magijos trikampis – tai ezoterinė koncepcija jungianti 3 Europos miestus – Turiną, Lioną Prancūzijoje ir Prahą. Ir tai kontrastuoja su juodosios magijos trikampiu, vėlgi 3 miestai – Turinas, Londonas ir San Franciskas Jungtinėse valstijose. Turinas laikomas pagrindiniu tašku dėl turtingos ezoterinės ir alchemijos istorijos. Kai kurie netgi teigia ir tiki, kad Turine yra paslėptų portalų, iš kurių galima patekti į kitokius paralelinius pasaulius. Labai viskas sudėtinga. O čia šalia manęs pagal viską yra paminklas žmogui, kuris sugalvojo šitas galerijas. Jo, va ten ant arklio, va šitas ten ant arklio sėdintis dėdė, tai yra paminklas tam, kuris sugalvojo šitas nuostabias galerijas. Kad tu galėtum, kai visą dieną pila lietus, visą dieną Turine pila lietus, tu gali vaikščioti ir nesušlapti ir viskas yra labai patogu, viskas yra labai puiku. Pavyzdžiui, nuo pat viešbučių iki po upės tu gali nueiti praktiškai nė karto nesušlapęs per baisingą liūtį. Nuostabus sugalvojimas, iš tikrųjų sugalvota nepaprastai yra gerai, praktiškai, dizaineriškai, itališkai. Jo, kiek aplink daug italų, tėve kaip čia gražu. Esam prie Turino simbolio. Va, šitas ant grindinio esantis jautis yra Turino simbolis ir šiaip iš tikrųjų labai populiarus, labai dažnai vartojamas simbolis Italijoje. Ir jeigu net neklystų ir Turino futbolo klubas turi šitą emblemą, bet aš ne apie tai. Šito jaučio paskirtis yra kokia. Reikia jam atsistoti ant kiaušinių. Ta prasme,
tiesiai kalbant, atsistoti su koja, priminti jam kiaušinius ir sugalvoti norą. Ir to noro niekam nesakyti, kad niekas nesužinotų to noro ir per artimiausius 8 mėnesius tas noras išsipildys. Va, tai mes dabar tą ir pabandysim padaryti. Tai per visą šitą galeriją stovi eilė ir jie laukia kalėdinio pyrago. Jie čia laukia kalėdinio pyrago, jie laukia kažkokio ypatingo kalėdinio pyrago ir ypatingai labai sena konditerijos parduotuvė. Ir tie pyragai tokie balti, dideli, tokių nemačiau niekada. Jo, labai įdomu. Labai įdomu, bet iš tikrųjų eilė žmonių stovi tai nereali. Kokį porą valandų jie čia prastovės prie šito pyrago. Kadangi miestas iš tikrųjų yra senas, ir savo laiku buvęs labai turtingas, nu ir dabar jisai, aišku, yra nevargšų miestas, buvusi Italijos sostinė, suvienytos Italijos sostinė. Yra labai įdomių parduotuvių, labai įdomių senų parduotuvių, kavinių, barų, restoranų. Jie čia itališkai, aišku, gražiau vadinasi visokios kafeterijos, pasticerijos, prošuterijos ir visokie kitokie dalykai. Labai gražu, labai tiesiog gražu pasižiūrėti per šitas galerijas, vaikšti kaip per muziejų. Netikėtai fainai yra, jo. Taip, 200 metų senumo pasticerija arba dešrocerija, ne, palauk, prošuterija tai yra tas pats, kas dešroterija. Dešroterija, taip, tai įsivaizduokit, kad 200 metų jie tenais verda tą dešrą. Kokio jinai kietumo turi būti. Tada labai čia įdomu. Tai vienu žodžiu lyja, Turinė lyja yra jo šlapi meškinai, va, čia va yra šlapių meškinų prie manęs yra. Šiaip tai realiai, žinokit, šikna, lyja ir dar kaip, šalta ir lyja. Va, tai va tokios itališkos kalėdos yra, čia yra meškinai, o čia yra kalėdinis miestelis, va ten už manęs yra kalėdinis miestelis, kuris irgi yra šlapės, viskas lyja, žmonių nėra, bet galime pasižiūrėti, ką tenais duoda. O tenais duoda, va, kaip ir pas mus, lygiai tas pats kaip pas mus, duoda karšto vyno, duoda suvenyrų, duoda gėlių, va ten yra kažkokie nykštukai žali, dar ir viskas, ir daugiau nieko nėra. Ir čia netų galerijų nėra, garsiųjų Turino galerijų, kur gali sausai vaikščioti. Čia tiesiog mirksta visi po lietuvių ir viskas. Tai va, tai jūs su kalėdom visus. Su kalėdom, sausų jums kalėdų, kad nelytų, kad oras būtų geras, kad būtų viskas nuostabu. Va, ir kad jūs... Vis dar bonžorno iš Turino ir Turinė lyja. Turinė antrą dieną lyja. Antrą dieną pila lietus ir vaikštom per nuostabias Turino galerijas. Galerijos tai va šitie praėjimai, kur už manęs yra. Žmonių nėra, šiandien yra kalėdos, šiandien yra tuščia, viskas aplinkui uždaryta. Ne, atidaryta, kavinė, atidaryta, galima gauti espreso. Bet espreso mes gavom viešbutį. Įsikaliau 5 gubą espreso, nes oras yra atitinkamas. Va, ir diena jau bus graži. Šiandien iš tikrųjų reikėtų nueiti į kinematografijos muziejų, kuris yra Moliai Antonello. Kaip jinai vadinasi iš tikrųjų? Teisingai, neatsimenu aš. Vienu žodžiu, Turino simbolis toksai bokštas, jisai buvo pradėtas statyti kaip sinagoga. Pagal vieną iš legendų valdžia pasižiūrėjo ir nusprendė, kad sinagoga negali būti tokia didelė ir perėmė šitą projektą, o pagal kitą iš legendų šitas visas pastatas iš tikrųjų jo paskirtis pasikeitė dėl to, kad architektas 4 kartus viršijo sąmatą, negu buvo numatyta, negu žydų bendruomenė surinko pinigų. O kaip tuščia. O kaip yra tuščia va čia visur ir lietus lyja.
Va. Jo, viršijo samatą ir dėl to jie nusprendė, kad tokios brangios sinagogos jiems nereikia. Va. Bet aš ne apie tai. Turinė lyja, turinė kalėdos, lietingos kalėdos. Net ir benamių šiandien nėra. Mes einam į tą pusę. Jo, mes einam į tą pusę ten, kur nebuvom. Iš esmės einam ten, kur mus nuves galerija. Ten, kur mus nuves šitos dengtos gatvės, nes visur kitur lyja ir labai nesinoriusi šlapti. Pagrindinė pardavimo prekė dabar yra visur. Į lietsargį yra, va, čia už manęs žmogus pardavinėja į lietsargius įvairiausius. Dabar rytas, kalėdų rytas, tai visi dar gaivelėjasi po kalėdų, bet šiandien lis. Šiandien visą dieną šiandien lis be sustojimo, vakar lyjo irgi, labai gražu. Turinė lietus yra labai gražus ir retas reiškinys. Mums labai pasisekė. Nuostabus itališkas turinietiškas lietus, kuris būna tik tai čia, daugiau niekur kitur jo nepamatysi. Va, tuom jisai yra ir ypatingas. Jisai lyja tik tai 2 kartus per metus, per kūčias ir per kalėdas. Tai vat mes kaip tik tom dienom čia ir esam. Aplankėm Turino domą, arba Turino katedrą, arba Jono Krikštytojo bažnyčią, arba dar kaip nors protingai ją reikėtų pavadinti. Dabar einam pasižiūrėti išlikusių vienintelių romėniškų vartų. Ir va čia yra dar visokie romėniški griuvėsiai. Turino drobulės mes taip ir nepamatėm, nes jinai uždaryta, jinai, kiek aš žinau, įdėta yra į medinę dėžę, paskui ta medinė dėžė įdėta į metalinę dėžę ir metalinė dėžė įdėta į marmurinę dėžę. Ir visa tai dar stovi bažnyčioj, ta prasme, po stogu. Primena kažkokią tai istoriją apie tai, kur viskas buvo sudėta į kažkokias tai dėžutės, viskas buvo. Labai gražu. Va, čia yra labai gražus vartai, vieninteliai išlikę vartai romėniški Turinė. Jų šiai buvo, jeigu neklystu, 4 ar tai 5. Ir juos visus griovė po truputėlį. Ir šitų vartų iš tikrųjų istorija yra tokia, kad jų nesugriovė dėl to, kad vienas protingas architektas pradėjo šaukti, kad palikim šitos vartus, nes čia yra unikalios plytos. Unikalios plytos, kurių nėra daugiau niekur tokių plytų, taip kaip čia. Tai tie griovikai, tie, kurie griovė tos vartus, pagalvojo, okei, plytos tai plytos, tada mes paliekam tos vartus, kad būtų galima pasižiūrėti, kokios senoviai buvo plytos. Va, gražu iš tikrųjų. Šičia yra priminimas, kad Turinas yra tikras romėniškas miestas, nes va čia yra senas Turino planas. Senas miesto planas iš marmuro jisai yra padarytas. Aš šiaip neįsivaizduoju, kaip jie nešiojusi šitą žemėlapį. Kaip, pavyzdžiui, turistas atvykęs į senovės Romą turėjo nešiotis va šitą žemėlapį tam, kad susiorientuoti mieste. Nes kiekvienam įžyduodavo po tokį marmurinį žemėlapį ir su tokiu žemėlapiu jisai eidavo po miestą ir naviguodavo. Super, va ten yra pažymėtos, ten yra nupaišytos bažnyčios, yra miesto vartai, yra gatvės subraižytos. Aš suprantu, kad su laiku tie pavadinimai išsitrynė, bet, fainas, žemėlapis fainas, tik tai klausimas, jisai susilankstydavo
ar jį reikėdavo nešiotis nesulankstytą. Aš taip įtariu, kad vis dėlto jisai susilankstydavo. Taigi, Turino nacionalinis kino muziejus, itališkai Museo Nazionale del Cinema. Tai kino meno ir istorijos muziejus įsikūręs Mole Antonelliana pastate, kurios statybos baigtos 1889 metais ir tai aukščiausias akmeninis arba plytų statinys pasaulyje. Muziejuje eksponuojami iki kinematografiniai optiniai prietaisai, tokie kaip kamera obscura, vadinamieji stebuklingi žibintai, įvairios nematytos ankstesnės ir dabartinės kino technologijos, scenos elementai iš ankstyvųjų italų filmų ir kiti labai įdomus objektai. Muziejui saugoma didžiulė ir nuolat auganti filmų plakatų kolekcija. Ekspozicija tikrai unikali, interaktyvi ir įspūdinga. Tiek daug istorinių objektų apie judančių paveikslėlių atsiradimą nematėme niekur. Kad pamatyti visą muziejaus ekspoziciją, manau, reikėtų 3-4 valandų. Mūsų įspūdžių lentynėlės užsipildė po 3 valandos. Viduje tiek daug visko. Ankstyvoji kinematografijos istorija, kino industrijos eksponatai, aparatūra, rekvizitas, plakatai, demonstruojami filmai ir taip toliau. Labai daug visko ir vienareikšmiškai rekomenduotinas lankyti objektas Turine. Bilietus labai paprasta nusipirkti internetu, jų kaina nuo 12 iki 20 eurų priklausomai nuo to, kokias papildomas paslaugas jūs norite pasirinkti. Reikėtų tik akcentuoti tai, kad tai itališkas kino muziejus ir pagrindinė tema – Italijos kino industrija. Tai aišku nėra blogai. Tai aplankėm nuostabųjį kinematografijos muziejų. Kinematografijos arba filmų, arba kino muziejų. Arba nesvarbu, kaip jį pavadinsi. Muziejus buvo geras, liftas muziejui neveikė, mūsų į viršų nepakėlė. Sakė permanent neveikia, sakė ir nieko šiandien nebus. Ryšium su to, kad šiandien yra kalėdos ir per kalėdas liftininkas tiesiog pasakė, aš neįsiu darban ir viskas. Čia yra Italija, čia yra normalu. Tai bet muziejus buvo afigena. Realiai buvo afigenas muziejus ir tęsiasi Turine lietus. Tęsiasi puikusis Turino lietus, unikalus, nepakartojamas ir rytoj tas lietus baigsis, kaip ir sakiau. Tas lietus būna 2 dienas per metus. Tai yra per kūčias ir per kalėdas. Tai kadangi šiandien kalėdos, o rytoj jau antrą kalėdų diena, tai antrą kalėdų dieną Turino lietus neveikia. Kaip liftas kinematografijos muziejuje. Jeigu pasiseks, tai rytoj lys. Bet jeigu ne. Italijoje yra tvarka, Italijoje yra permanentinė tvarka, kaip ir kinematografijos muziejaus liftas. Tas jisai veikia tada, kada reikia, o tada, kada reikia, jisai neveikia. Tai einame toliau per vakarėjantį Turiną ir rasim dar ką nors gal įdomaus, bet greičiausiai, kad jau eisime namo, nes lietus jau užklysim mirtinai. Bet muziejus buvo labai geras, labai buvo fainas muziejus. Turino Egipto muziejus arba Museo Egizio di Turino. Įkurtas 1824 metais, tai yra seniausias ir su daugiau nei 32 000 objektų. Nuolatinė ekspozicija jų yra galbūt 6,5 tūkstančio. Tai vienas reikšmingiausių muziejų skirtų senovės Egipto istorijai ir kultūrai. Sakoma, kad tai didžiausias senovės Egipto muziejus po Kairo muziejaus. Tai be abejonės ir lankomiausias
Turino miesto muziejus ir mes negalėjome praeiti pro šalį. Bilietai kainuoja 25 eurus, juos taip pat labai paprasta nusipirkti internetu. Muziejaus lankymui pasirinkome ankstų rytą, tik muziejui atvėrus duris. Deja, tokių kaip mes buvo ne vienas ir ne 10, o po pusvalandžio mus pasivijo ekskursijų grupės. Na, viskas kaip visuomet gausiai lankomuose muziejuose, nieko naujo. Muziejus tikrai įspūdingas. Kartais ekspozicija atrodo perpildyta kaip daiktų sandėliukė, viskas suversta kaip pakliuvo, kartais prabangiai ir rafinuotai. Vienareikšmiškai verta apsilankyti, jei net ir nesate senosios Egipto istorijos fanas. Buvo įdomu. Gaila, kad didžioji salė buvo uždaryta remontui, ar tai rekonstrukcijai, Italijoje tai būna, bet ir be jos 4 valandos prabėgo kaip akimirka. Tai buongiorno senjoras ir senjorai, aplinkui šitas tramvajai triukšmauja ir mes važiuosim su tramvajum, nes jau nebeturim jėgų. Viskas jau. Užvakar buvo 12 km, vakar buvo vėl 12 km. Šiandien 12 km jėgų nebėra. Už tai, kad šiandien yra saulėta diena ir šiandien mes neturim jokios visiškai galimybės jau pėsčiom vaikščioti, nes reikia apeiti ypatingai daug. Važiuoja toksai tramvajus ir mes laukiam 4 numerio ir važiuosim. Nuostabusis Turino Italiano autobuso mūsų atvežė iki kalvos, ant kurios mes dabar užsilipsim ir pamatysim visą Turiną kaip ant delno. Bet aš vėlgi ne apie tai. Šiandien yra giedra diena, šiandieną šviečia saulė, yra mėlynas dangus, itališkas, adzūro mėlynas dangus ir pilna žmonių. Vakar ir užvakar miestas buvo tuščias. Mes vaikščiojom vieninteliai ir aš galvojau, kad mes esame vieninteliai turistai. O pasirodo, aš labai klydau. Turistų yra milijonas ir jie visi sėdėjo viešbutį pasislėpę. Jie visi nėjo per lietų vaikščioti po miestą, o miestas per lietų iš tikrųjų atrodė puikiai. Atrodė labai gražiai. Tai šiandien jie visi išlindo ir pilnas miestas turistų, jų minios, jų milijonas vaikšto čionais. Tai aš tikiuosi, kad jie dar nežino apie šitą kalną, į kurį mes dabar lipsim ir užlipę ant to kalno mes ten būsim vieninteliai. Bet kai mes ten užlipsim, jie pamatys, kad mes stovim viršui ir tada jie, o velnės, čia reikės ant to kalno kaip lipti. Šitaip reikės lipti į viršų, į tą kalną. Nu gerai, matau, laiptai va ten. Ok, tai lipam tada. Tai vienu žodžiu tam, kad diena būtų gera,
tam, kad diena būtų gera. Italijoje reikia surasti, kur pavalgyti, o tai yra iš tikrųjų labai sudėtinga užduotis. Ir pavalgyti mes radom prie šitos šiukšlių krūvos, mes radom pačią geriausią tratoriją Turino mieste. Aš įdėsiu adresą, atsiprašau, man net balsas dingo. Tokios geros vietos, tokio gero maisto, tokios atmosferos, ta prasme gyvenime Italijoje mes nebuvom radę. Iš tikrųjų šita vieta turi labai aukštus reitingus, 4,3, jeigu aš neklystu, iki 1500 atsiliepimų Google tai yra daug. Tai mes nuo Kapucinų kalvos nusileidom ir aš visai netyčia, atvirai sakant, radau šitą vietą ir maistas yra nerealus. Mes buvom tokie alkani, mes taip apsidžiaugiam, kad mums davė gerą maistą, kad aš nieko nenufotografavau ir šitą nieko nenufilmavau. Bet patikėkit, maistas iš tikrųjų buvo nerealus, patiekalai buvo fantastiniai, atmosfera yra nuostabi, aptarnavimas buvo pačiam aukščiausiam lygyje, viskas buvo taip kaip namie. Taip kaip namie tu ateitum pas mamą, bet tavo mama gyvena Italijoje, gyvena Turine ir jinai tau padaro valgyti taip kaip niekam daugiau. Tai iš tikrųjų nuostabi saulėta diena Turine. Aš tu apsiverksiu, eini Turine per gatvę. Ir ten matai, ten horizonte, aš nežinau, aišku, nesimato, aš pabandysiu nufotografuoti. Ten horizonte yra baltos, snieguotos Alpės, tai yra fantastika, tai yra absoliuti, visiška fantastika. Ir šunys loja, aplinkui šuo per langą loja, nuostabus šuo per langą ir šunų yra daug. Hello. Ten loja, nuostabus šuo. Tai nuostabi saulėta diena Turine, mes esame nepaprastai laimingi, labai yra gražu. Atvirai pasakius, nesitikėjau visiškai. Turinas yra labai yra must visit miestas, ta prasme, wow. Visiškai yra verta čionais atvažiuoti. Einam virš upės Po. Kaip ir sakiau, upė vadinasi Po, kuri teka Turine. Ir ten yra pagrindinė gatvė, eina į priekį. Ir pačiam gale pagrindinės gatvės matosi Alpių kalnai, matosi snieguotos Alpių viršukalnės. Visiškai, totaliai nerealus vaizdas. Ir dar virš jų dabar praskrenda lėktuvas. Fantastika. Labai yra gražu. Ko aš dar nepasakiau apie tratoriją, kur mes buvom. Nežinau, kokiu būdu mums pasisekė gauti tenais staliuką 2, nes mes kai atėjom, jau buvo pilna žmonių. Ir kai išeinėjom, tai buvo nei vienos laisvos vietos nebuvo. Dabar ėjom pro šalį, čia pilna visokių restoranų ir pakeliui tuščia visur. Tuščia visur, padengti stalai, viskas tuščia visur. Aišku, vakare ten sės kas nors, vakare ten bus žmonių, bet dabar nebuvo nieko. Žinau, kad visiems baisiai įdomu, kiekgi mes sumokėjom už maistą. Pagrindinis patiekalas, desertas, vynas, kava, viskas buvo nerealiai skanu ir labai gerai. Kainuoja 30 eurų. Neįtikėtina. Italijoje gali prabangiai, puikiausiai pavalgyti už 30 eurų. 2 tai yra 65 eurai. Fantastika. Būsit Turine, lipsit vis tiek ant kalno pasižiūrėti į Turino panoramą. Būtinai nueikit į šitą tratoriją. Nenusivilsit garantuotai. Maistas yra fantastinis. Tai vienu žodžiu, mes ėjom pro šalį pro šitą Gygo. Pro šitą Gygo pasticeriją, kur vakar stovėjo, užvakar, taip? Kur užvakar stovėjo eilė milžiniška tam, kad nusipirkti novaletą, jinai vadinasi novaletą. Tai mes nusipirkom tokią novaletą mažą, jos ten parsiduoda didelės, kad pabandyti, jinai kainuoja 6,50, o didelės kainuoja 38, nes yra labai fainai. Ir šunų kiek Turine. Dieve, kaip yra fainai. Šunų, visokiausių šunų visur pilna. Jo, iš tikrųjų, Turine, kas man labai patinka, kad yra šunų, visokiausių pilna, įvairaus dydžio, įvairaus kalibro, įvairios nuotaikos yra, bet jų yra daug. Myliu baisiai šunis.
questo qua? Va bene. Vuoi giocare con me con le bolle? Sì, allora adesso cominciamo. Guarda, tieni pure. Gražus vakaras Turine. Gražus vakaras Turine. Prabuvom 3. Dvi iš jų buvo lietingos, nes taip Turine visada būna. Žinokite, jeigu atvažiuosit į Turiną, visada bus dvi lietingos dienos. Bet jos bus labai nuostambios ir bus labai gražu. Ir lygiai taip pat trečia diena bus saulėta, kaip ir visą laiką būna Italijoje, bus mėlynas dangus, bus gražus vakaras, bus saulėta ir bus labai miela ir jauku. Va. Tai su praėjusiam kalėdom, su artėjančiais naujais metais jūs, žinau, kad šitą video jūs žiūrėsit, kai viskas bus pasibaigę ir jūs būsit jau darbuose, būsit užsiėmę savo kasdieninę veiklą, bet vis tiek, ačiū, kad žiūrit ir Turinas yra gražus. Turinas yra gražus, čia būtinai nors vieną kartą reikia atvažiuoti, užsilipti ant kalvos ir pasižiūrėti į snieguotas Alpių viršukalnes. Labai labai gražu.